Labas vakaras, mažieji. Na štai, mes ir vėl susitikome. Šventės baigėsi, eglutės nupuštos, žaisliukai saugiai padėti kitiems metams. Matot, ir aš jau kitaip apsirengus, savo šventinius drabužius atidėjau kitoms kalėdoms. Na, ir man atrodo, visiems mums labai buvo gaila, kad jau nėra tų lempučių, nėra tų švieselių, nėra tų žaisliukų. Bet mums dangus dovanojo kitą šventę, dovanojo sniego vaikai, juk taip smagu. Aš manau, visi jūs jau pasidžiaugėt sniegeliu, prilipdėt senių besmegenių, virtot kūliais nuo kalniuko, čiužinėjot su rogytėm. Ir kaip jūs žinot, pats pirmas metų mėnuo yra sausis. Tai pirmiausia, aš jums ir padeklamuosiu eilėraštuką apie sausį. Apie šitą sausį, kuris visuomet būna pilnas sniego. Taigi klausom. Brenda sausį su veltiniais, balto sniego vėputiniais. Ir nustebę žiūri sausis, iš pusnyno kyšo ausys. Kelkis, kiškis, keltanosi, tu pusnynę suragosi, nesušalsiu, dėdė sausį. Pusnys patalai šilčiausi, įsikasęs po sniegu, kaip karalius aš miegu. Na štai matot, reiškia ir kiškučiams patinka sniegas. O dabar paklausysime pasakėlės apie labai šaunų berniuką, tik tai truputį pagirūną. Manau, tą pasaką jūs esate girdėję. Taigi, ledinukas taip vadinasi. Ledo rūmuose nuo seno, senis šaltis savo gyveno ir turėjo jis anūką šaltanosį ledinuką. Geras buvo tas anūkas šaltanosis ledinukas, nesurūgęs, nesustiręs, bet kur eina ten ir girės. Moku kalti ledo tiltus, moku malti sniego miltus, zuikį puikį užpustyti, ežį kežį užmigdyti. Miega varlės pūsta žandys ir barsukas kietas sprandys. Ką barsukas, aš ir mešką, kai paspaudžiu šonai brašką. Visą žemę, jei norėčiau, aš sušaldyti galėčiau. Vieną kartą per sniego pūgą šaltis vedasi anūką. O anūkas ledinukas rateliu su snaigim sukas. Žiūri, važį sėdi ponas. Gal nuo šalčio toks raudonas, ir į kailinius storiausius storas ponas įsirausęs, ir kelius ir ilgas kojas, zebrų kailiais apsiklojas. Šas, anūkas ledinukas, ir po zebrų kailiais brukas. Šaltanosi šaldo poną, šala bala pono nosis, ir nuo rankų lygi kojų ponas kaulant suragojo. Na, matai, anūkas girės, ar senelė aš ne vyras? Moku kalti ledo tiltus, moku malti sniego miltus, zuikį puikiai užpustyti, ežį kežį užmigdyti ir sušaldyti storą poną. Visą žemę, jei norėčiau, aš sušaldyti galėčiau. Na jau, na, jam šaltis sako, dar tau girtis neužteko. Tau sušaldyt žemę knieti, o sušaldyk tu valstietį. Pažiūrėk tenai už valkos, pagirys kerta malkas. Hi, nusijokė anūkas, aš nebūčiau ledinukas, jei valstietį palei traką nesušaldyčiau į ragą. Ką valstietis, jeigu mešką, kai paspaudžiu šonai brašką? Pasigyrė, na ir dumė, pas valstietį į pakrūmę. O valstietis malkas kerta, kirvis skamba, darbas verda, užsimoja, kad jau tvoja, tai net skiedros išlėkioja.
meta pirštinės į šalį. Ūtata, karšta dienelė. Vienas savo valstietį šneka, o jo rankoj kirvi žvaga. Ledinukas galvą kraipo, pasižiūri, pasišaipo ir galvoja. Tu sušalsi ir kirvuko nepakelsi, va ir bus tada žmogelė ūtata karšta dienelė. Ir sutelkęs visą rūstį, jis pradėjo šaltį pūsti. Kaklą rankom apsivijo, tuoj skrebučiai apšerkšnijo, tuoj ir ūsai apšarmojo. O šaltukas pagalvojo, na, dar vieną šaltą gūsį ir vargšelį tu pražūsi, suragosi, kaip tas ponas, kuris buvo toks raudonas. Ir nušokęs nuo pusnyno, jis vėl pūsti pamėgino. Griebė ausį, griebė nosį, o valstietis nusikosi. Ir kiek galis tuo briengia, net sušalęs kirvis pengia. Baltas, baltas tarsi pūkas, tupsi šaltas ledinukas. Čiupt už kojų, čiupt už rankų, tuo į antį įsirango. Bet valstietis nesušala, tik į kelmą leišą kalą. Šaltas sniegas žaižaruoja, karštas prakaitas garuoja. Pagaliau žmogus prašneko. Na ir karšta čia prie trako, kur tas šaltis pasidėjo, duotų gūsį šalto vėjo. Ledinukas net pašoko, vos iš apmaudo nesprogo ir sutelkęs visą rūstį vėl pradėjo šaltį pūsti. O valstietis, be skrebučių, krauna malkas ant rogučių. Baigęs darbą, ant kelmuko, atsisėda, užsirūko, pasėdėjo, pailsėjo ir per girę nudundėjo. Senis šaltis atlingavo, kur valstietis nuvažiavo. Na, matai dabar, sūnelį, ką žmogus ir darbas gali. Tau sušaldyti žemę knieti, ką ten žemę, jei valstieti, šaldytų prie šilo. Nesušalo, o sušilo. Nors valstietis apšerkšnijo, darbas šalčio nesibijo. Baltas, baltas tarsi pūkas, susimastė ledinukas ir nusivedė per pūgą šaltis tylinti anūką. Štai ir visa pasakėlė. Galvoju, vaikučiai, jūs supratote, apie ką susimastė ledinukas. Turbūt, kad susimastė apie tai, kad jeigu judi, jeigu dirbi, niekuomet nesušalsi. O dabar, kadangi žiema ir jūs visi bėgiojate lauke, einate į lauką vieni su draugais, su tėveliais, tai niekad nestovėkit vietoj, lipdykit sniego senius, čiužinėkit su rogutėmis, virskit kūlio nuo kalno. Bet jeigu jūs pajusit, kad šaltukas jūs kanda, čiumpa nosį, čiumpa rankytės arba kelio kojytės, bėkite namo ir gerkite karštos arbatos. O dabar noriu palinkėti jums gražaus vakarėlio. Taigi, į lovytės, labanaktis.